Sveiki. Šiandien norėčiau pristatyti Jums Donaldą Kajoką. Gimė 1953 metais Prienuose, o paskui jo visą gyvenimą gyvena čia, Kaune. Poetas ir prozininkas. Baigė tuometinį Kauno kūno kultūros institutą, tapo gimnastikos treneriu ir tik po 14 metų pradėjo dirbti Nemuno žurnalo redakcijoje. Donaldas Kajokas yra išleidęs bent 10 poezijos rinkinių, 2 romanus, keletą eseistikos rinkinių ir yra apdovanotas visomis įmanomomis literatūros premijomis čia Lietuvoje ir žinoma nacionalinė meno ir kultūros premija. Internetas įvedus jo pardę pateikė daugiau kaip 50 tūkstančių rezultatų. Donaldo Kajoko poeziją nuo širdžiai mėgstu ir dar manau, kad jis yra vienas tikrųjų mūsų humanistų. Todėl šiandien aš noriu pakviesti jį pasivaikščioti. Labą dieną, Donaldai. Labą dieną. Malonu Jūs matyti. Ir man taip pat labai malonu. Ačiū, kad sutikot išeit su manim pasivaikščiot. Nu, aš tarp kitko kažkaip tai ir anksčiau pagalvojau, kad kada nors gal mes pavaikščiosim. Tai pabandom. Pabandom. Į tą pusę? Taip, geriausiai čia būtų. Čia Jūsų vienas iš maršrutų, ar ne, būna pasivaikščiojimo? Vienas iš maršrutų, kai aš vaikštau su savo šunelė. Tai einam. Turit šunelę, taip, kaip sakot. Taip, turi šunelę, kurie jau 7 metai. Tai čia jau labai patyręs šuo. Jo. Kas ką veda pasivaikščiot, Jūs ją ar ji Jūs? Nu, visi sako, kad jinai mane veda, bet aš dar nepasiduodu, sakau, kad aš dar vis išvedu ją. Bet netrukus manau, kad jau jinai ves mane. Jūs gimėt 53 metais ir Jums davė vardą Donaldas. Kaip tevams šovė į galvą tokia keista mintis? Čia man irgi yra truputį mislė, kuri yra paprasta. Mama skaitė kažkokį romaną, ten buvo labai turbūt geras herojus Donaldas, vertimą jinai skaitė kažkokį. Reikia manyti, ne ančiukas Donaldas. Ne ančiukas, ne. Ančiuko tais laikais turbūt dar jinai ir nežinojo. Lietuvoje mažai kas buvo girdėjęs. O kokį romaną? Ir aš neišsiaiškinau, ir nežinau kokį. Bet dabar jau Donaldo atsirado ir žiūriu, kad kartais ir man patinka tas Donaldas. Nu, kaip koks Tuskas, o kai... Yra ir Donaldas Trumpas, aišku. Trumpas truputį, nu, gal ir nelabai patinka kartais. Kas Jūsų tėvai? Kokia buvo Jūsų šeima? Tėvai, kaip čia paprastai sako, buvo paprasti žmonės. Mama buvo buhalterijos mokslus kažkokius baigusi, bet pagal specialybę nedirbo. Dirbo ten visokius kitokius darbelius. Tėvas irgi, jie atvažiavo į Kauną kaip į miestą. Ir šalia to Jūs esat pasakojęs kažkokiam savo interviu, kad Bacho klausydavot ir kad galiausiai poezija atsitiktinai, ar ne visai atsitiktinai, bet Jūs sudomino, patraukė. Jūs minit, atrodo, Marcinkevičiaus eilėraštį kažkokį, kuris Jums padarė įspūdį. Taip. Tiesa? Taip. Ne eilėraštį, o poema. Poema netgi. Marcinkevičiaus. Siena. Siena, kuri man padarė labai didelį įspūdį. Aš tada per pamoką skaičiau, taip atsimenu, ant kelių pasidėjęs buvau, taip pat kažkaip taip nuleidęs galvą, išėjau pritrenktas į koridorių. Ir supratau, kad poezija turi labai didelę galią. Ir tada man jinai kaip kažkoks tai energijos šaltinis pasidarė svarbus ir va iki šiol kažkaip tai kažką tai darau į tą pusę. Nepaisant to, kad susidomėjote poeziją, kad Marcinkevičiaus tekstas Jums buvo savotiškas katarsis. Jūs įstojote į kūno kultūros institutą ir tapote gimnastikos treneriu, taip? Taip. Ką sportas Jums davė? Beje, špagatą galit padaryti iki šiol? Ne, iki šiol negalėjau. Bet ilgai galėjot? Jau, galėjau, bet, nu, kaip čia pasakius, man kiti daiktai, ne taip špagatas, koks persivertimas ten ant galvos, ant rankų stovėsinos, vat pasakė, ten salto ar taip pat tokie dalykai viskas buvo. Visą tai praktikavote vėliau irgi, ar ne, kaip savo mankštą ar kažką? Dar vieną tokį salto padarėjau, atsimenu, kai sulaukiau, nu, prieš 10 metų. Paskutinį salto prieš 10 metų? Taip, maždaug. Ir tada pajutau, kad nugarą truputį patempiau. Ir tada jau viskas. Sakau, jau šito daikto užtenka dabar. Bet vis dar sportuojate? Rytais.
Mankštinėtės? Mankšta, visai normali mankšta, taip rytais, daugiau ne. Jūs paprastai apie poetą, ką sako? Jau poetas yra toliausiai nuo sportiško žmogaus. Tas tradicinis, ypač dar sovietinis supratimas, tai poetas yra toks prasigėręs bohemos veikėjas, tiesa? Na taip, taip. Jūs to įvaizdžio niekaip netitikote, taip? Ne, kodėl? Kurį laiką, kai jau pradėjau domėtis, jau susitikau su tai žmonėmis, kurie rašti, ten buvo ir bohemos elementų visai nemažai. Buvo jūsų gyvenime bohemiškas laikotarpis? Buvo daug vyno, daug, kaip sakant, idėjų, daug tokių daiktų. Nu, tokių būčiau sakęs moterų, bet išgirdau idėjų. Ne, idėjų, tokių pašnekesių, po kurių kai kurie žmonės prieido, sakydavo, nu jūs nešnekėkit taip, nes nu, jau dabar ties jūs žiūriu pro padidinimą į stiklą ten kai kas jau, nu, ir panašiai. Rašėt ir publikavote sovietiniais laikais pakankamai daug. Ar susidūrėte su cenzūra tada? Pirma mano knyga. Tai aš nežinau, ketvirtadalis, gal trečdalis buvo išmesta eilėraščių ir man jie labai sudarkė taip, kad aš jos nemėgau, labai nemėgau. Pirmosios savo knygos. Taip, pirmosios savo knygos ilgą laiką nemėgau, kol per vieną literatūros vakarą priejo kažkoks vyras prie manęs ir sako, nu žinot, jūs parašėte vieną gerą knygą. Čia gal prieš 10 metų, kai aš jau buvau išleidęs daug daugiau tų knygų. Sako, pirmą jūs tikrai gerą parašęs, paskui jau sako, tenai visai, gal ir nelau, bet pirmą tai jau gerą. Nu, tada jau man jinai reabilitavosi, nors aš nesutinku, man atrodo, kad mano kitos geresnės už pirmą. O svarbus tas įvertinimas iš tiesų? Kiek jaučiate, kad kreipiate dėmesį į įvertinimą savo kūrybos? Man sakė taip, patiko, nepatiko. Ir svarbus ir ne. Čia yra dvi pusės. Kai aš rašau, man absoliučiai nesvarbu, kaip kas žiūrės. Aš kaip žiūrėsiu, viskas, vienintelis teisėjas. Paskui, kai jau atsiranda knyga, kai jau padarai tai, kaip ką tu nori, tau įdomu, ar čia tik tau, ar dar ir kitiem vat, to reikia. Ar kitus irgi užkabina nors šiek tiek. Va tada pasidaro tas vertinimas svarbu. Mane visą stebino, kad kiek aš jūsų klausydavausi, kalbant apie poeziją ar skaitydavau, jūs sugebate visiškai buhalteriškai pasakoti apie poezijos kūrybos procesą, tuo tarpu, kai rašote labai jausmingus tekstus, mano supratimu. Nejaučiat, kad yra toks savotiškas kontrastas tarp šitų dviejų dalykų? Nu, iš dalies racionalizuota aš mėgstu viską, taip. Kita vertus, nelabai sutikčiau, kad ten jie labai jausmingi. Nors jausmo niekad neatsisakau, sakau, kad tai vienas iš elementų poezijos, bet anaip tol ne pats svarbiausias. Ir kas mato ten tik jausmingumą ir jausmą, tai man atrodo, kitus gelmenis, lygmenis, na, prašoka. Kadangi aš rašau jau, aš nežinau jau apie 40 metų turbūt šito užsiminėjau, tai matau tuose senai prašytuose eilėraščiuose, ar jie turi tą gerą rutulio formą, pro kurią neišteka energija to eilėraščio, to kūrinio, ar jau ištekėjo, yra skilutės ir jau jisai praktiškai nebegyvas. Bet yra ir tokių daikčiukų, kurie parašyti tikrai prieš 20-30 metų ir kurie išmintingesni, protingesni už tave dabartinį visiškai yra. Aš kaip tik jie gali klaus. Mokyti tave ir tada tas žmogus kažką tai buvo taip jam duota, tokia malonė suteikta, kad jisai buvo už mane daug protingesnis, kad ir kiek aš čia begyvenčiau. Tai eilėraštis gali būti geresnis už autorių. Be abejo. Tai beveik visada taip ir būna. Tada iš kur visą tai? Na, tada čia reikia šiek tiek į mistiką. Jūs paminėjote rutulį ir čia greičiausiai yra viena iš idėjų, kur jūs gavote tyrinėdamas rytų religijos, tiesa? Dėl man jau prireikė tų rytų, vat, pavyzdžiui. Tai turbūt dėl to, kad vėl tie klausimai, kurie man buvo jau svarbus, ir pamačiau, kad labai daug gali šventrašiai pasakyti. Pirmiausia, aišku, Biblija. Atsakyti man daugelį klausimų, kurie mane kamavo. Pradėjau domėtis Biblija kai kuriais kunigų pamokslais ir pamačiau, kad jie mane nuvylė, baisingai nuvylė. Jie kažkokie išsigandę man pasirodė, kažką ten ne taip darė ir man pati krikščionybė pasirodė kažkokia tai baili,
kuri tenai irgi kažką tai daro, bet iki galo neina ir atsirėmė į sieną. Ir tada man iškilo tenai per kažkokius draugus, kažkokią būtinybę, vis dėlto kur pramušt tą sieną, kurią pamačiau, kad pats pasistačiau. Krikščionybė tokia nėra. Bet vėliau tai supratau, o tada man reikėjo va šito, ir tada trys dienos ramščiai ten jo kažkokia savilaidos tokia knygelė, ir tada jau pradėjau važiuoti tą pusę ir nuvažiavau, pradėjau medituot, ir tada man pasidarė labai smagu, kad visos tikėjimo tiesos esmę turi tą pačią, o jei pešasi nesutarė dėl smulkmenėlių, kažkokių ritualinių, dėl kažkokių tai ar panašiai. Mane tai labai nudžiugino, vėl grįžau, bet nei su tai susipykęs, nei su tais man ir tie gražus ir tie. Jūs esat sakęs, cituoju, poezija rašoma iki 50 plus minus 10. Sutinkat vis dar su šia mintim? Sutinku, absoliučiai, tai jau kad pats nustojau rašyti poeziją, kai man plus 10 sukako. O Milošas, o Ginzburgas... Ne, tai Giotė ir Brazdžionis ir Sigitas Geda, taip, bet pasižiūrėkim, na, beveik visi, na, išskyrus gal Milošą, man atrodo, vis prašiau ir prašiau rašė. Taigi jūs einate į prozą. Į prozą, į kažkur dar artėjau prie kažkokių vartelių, kurie irgi labai įdomus, vat, nu, ta prasme, mirties varteliai, kas gali sakyti, vat, tas išėjimo momentas, jis labai įdomus. Jo nemanau, kad jo nereikia bijot, jo nereikia šaukti, bet jo nereikia bijot. Ir jeigu sugebi jo nebijot, tai labai smagus gyvenimo, tas galiukas pasidaro. Ir dabar man, nu, mėla tiesiog būt gyventi ir nesvarbu, ar... Rašai ar nerašai, ar ten dar kažką tai darai ar nedarai. Jeigu gerą gyventi, ne? Apie tai antroje laidos dalyje. Jūs esat sakęs, kad jums labai palengvėjo, kai supratot, kad šiaip labai daug klausimų, kuriuos mes keliame savo gyvenime, yra beprasmiai. Ir kuriais vieni kitus, tiesą sakant, kankiname ir patys save. Tiesa? Taip. Kokie iš tų klausimų jums atrodo bereikalingi? Sunku suformuluoti, bet tarkim, manyčiau taip. Tie klausimai, kurie kelia, na, sako, kodėl? Jie reikalingi galbūt mokslui, dar kažkam tai, bet mano sielai jų nereikia. Tai be pagrindinis žurnalisto klausimas. Taip. Kodėl? Tai va, žurnalistikai, mokslui reikia. Man nereikia. Man reikia klausimo kaip. Nu, aš gal paaiškinsiu, kodėl, kaip. Man visiškai nesvarbu, kodėl aš egzistuoju, kur egzistuoju ir iš viso, kaip man čia būti. Vat man šitas yra svarbiausias dalykas. Kai eina šitie kaip, tada aš, na, galvoju, kad einu link esmės to, kas man iš tiesų svarbu. Man kaip visybei kažkokiai tai. Ne kaip kažkokia kaukė dėvinčiam ten ar socialiniai būtybei, ar šeimyniai, ar kam nors. Nes jums labai svarbu tai, jūs dažnai kalbate apie tai, kad jūs esate žmogus, kuris nori atsibūsti laimingas, reikia miegoti laimingas, džiaugtis. Taip. Taip. Tada reiškia, kad, nu, tada man atrodo, kad eini teisingu keliu, jeigu šitai sugebi padaryti, atsiguli su šypsena, atsikeli su šypsena, vadinas, tu gali klaust, gali neklaust, jau čia antrailiai dalykai. Tu esi laisvas, tu esi ir laimingas ir viskas. Ir jums sekasi tą padaryti, taip? Dažniausiai. Aišku, visai būna, bet sakyčiau netgi taip. Pirmoji gyvenimo pusėje, net ne pirmoji, gal jaunystėje, aš buvau turbūt kur kas klampesniai būsenui, negu kad antroji gyvenimo pusėje. Antroji gyvenimo pusė mane tarsi išlaisvino nuo kažko tai. O kas išlaisvino? Išlaisvino tas, kad aš sakyčiau, žmogus, gyvendamas nueina tokiam trim kryptim.
Pirma kryptis tai yra ta, kad gyvis kažkokios tai gyvenimo sunkumai negandos prislėgia, jisai tampa juodesnis, tamsesnis, praeida viską keikti aplinkui ir jam sunku gyventi, bet jisai mato, kiek čia daug neteisybės ir jis nori pasaulį kažkaip vos ne revoliuciniais, politiniais būdais kažką tai čia labai taip taisyti ir panašiai. Kitas eina, gyvena ir ima skaistėti jo kažkoks vidus ir jis pamato, kad ogi tas pasaulis yra geras ir gražus ir teisingas. Ir kai Dievas sutvėrė pasaulį ir pasakė, kad tai yra gerai, tada aš suprantu, kad tai yra ne šiai frazė, o taip iš tiesų yra, aš pats matau, kad tai yra gerai. Tai čia tokia antra šviesėjimo kryptis kažkokia. Nu ir tai yra čia, sakydum, kur dar neapsisprendęs. Jisai tai truputį ten ir nežinai, į kurią pusę jis nukryps. Vat. Tai aš dabar ties, jei kalbant apie mane, tai aš turbūt labiau į tą išskaistėjimo pusę, kur man antroji gyvenimo pusė pasidarė mielesnė, negu kad sakau, ta ankstyvoji jaunystė, kur turbūt buvo ir depresinių būsenų ir visko. Dabar ties jų man regis kur kas mažiau, o gal tokių gilių ir iš vis nebūna. Jūsų poezijoje beveik aš, na bent aš neužtikau, jūs nevartojate, nei keiksmažinį, tokių stipresnių išsireiškimų nebuvo lik, tiesa? Ne, kodėl? Turbūt ne. Nes tai juk yra normali raiškos priemonė šiaip. Normali raiškos priemonė, jeigu laiku, jeigu vietoj, tai yra puikus dalykas. Gaila, kad dažniausiai būna ne laiku ir ne vietu. O dar dažniau būna, kad iš meistriškumo stokos. Nes kas yra keiksmažodis? Keiksmažodis tai yra labai galingas emocinis pliūpsnis kažkoks, tai, vat, išmetimas. Jie kitom priemonėm nesugalvoja, kaip jau padaryti vat, šito pliūpsnio. Jie pareidžia vat, keiksmažodį tada kažkokį. O dar kuo labiau, kaip sakant, rusišką ar kokį, to geriau dar yra. Jeigu tu sugebi šitą pliūpsnį kitais elementais apžaisti ir jisai yra tokios pat galingumo, tai čia jau meistrystės reikalas. Tada sakau, va, čia yra meistras, jam nereikia keiktis, bet jisai padarė dar galingesnį dalyką. Ar jūs domitės moderniąją poeziją, ar žinote, kas yra slamas poetinis, pavyzdžiui? Taip, žinau, domiuosi, tiesą sakant, turbūt nekartų nesu matęs. Ir nenorėjote, kad dalyvaut? Ne, nenorėjau. Čia jau reikia improvizacijos kažkokį tai gabumų, šito aš neturiu ir čia ne man. Bet aš žinau, yra o tas Povilas Elijas Martinenko, kuris... Daug keiksmažodžių? Taip, daug keiksmažodžių. Labai daug keiksmažodžių. Taip, daug keiksmažodžių. Dabar išėjo jo knyga ir vat toks daikčiukas. Matau labai gabų, talentingą vyriuką. Labai gabų. Net talentinga, ne tik gabų. Ale daug elementų jis dar, nu kaip čia pat, labai žali, dar yra kur jam eit, nu, ko mokytis. Ir jis dabar ties nori patikt labai šitai jaunai auditorijai ir taip toliau. Poezija yra tada poezija, kuri gali apimti ir tuos vyresniuosius, kuriem irgi. O čia jau gyvenimo tam tikrą gabalą nugyvenus, kai kas atrodo, nu, o tu čia jau be reikalo, tai čia dar spikteliai kaip viščiukas, nu, gal nereikėjo tokių. Pasimokysi, gal žinosi, kaip apeiti šitą reikalą. Sutiktumėte, kad na, lietuvių literatūroje tikrai labai mažai geros prozos ir tikrai nemažai geros poezijos. Taip, absoliučiai sutikčiau. Poezija man ir atrodo yra, na, geriausi poetai, geriausi jų eilėraščiai, pavyzdžiai, kūrybos. Čia yra absoliučiai europinio lygio ir panašiai. Prozos tokių dalykų mes mažiau daug turime. Apie ką? Ką norite pasakoti savo prozą? Kodėl ten nuėjote? Kodėl ten dirbate dabar? Sakau, todėl, kad man dar nežinomas rytis, nu dar aš vis tiek... Tai čia labai rizikinga. Taip, žinomas rytis, aš jau senai toj prozai, aš nežinau, jau išleidęs ten nemažai tų knygų, jie su eseistika ir panašiai. Taip. Bet vis tiek jaučiuosi dar va toks, nu, kaip naujokas. Kita vertus, galbūt ir todėl, kad su metais jauti, kad tą poetinį žaibą sunkiau ištvert ir jau aš nepakelsiu poetinio. O prozos tą tam tikrą, na, idėjų, minčių, vibracijų kapsėjimą, kur per ilgą laiką irgi prikapsė visiškai, neblogą energijos kiekis prikapsė tenai. Jo,
šitą dar galima pakelti. Čia jau yra man tai tikrai kaip senėjimo rezultatas, nes poezijos jau aš nepakelčiau. Tokių krūvių, kaip anksčiau pakeldavau. Ten tikrai būdavo žaibas, kur jau nežinau. Kaip jūs priimate kritiką? Tiesą sakant, labai normaliai, bet kelis kart kritika mane yra įžeidusi. Įžeidusi ta prasme, kad rašė visiškai nekompetentingas žmogus ir pradėjo malti visišką niekalą. Nu ir tada pasijutau, kad mano tas tekstas yra už jį didesnis ir tu jau tada geriau nesikiš. Tai tik tai vat taip, o jeigu yra kvalifikuotas kritikas. Jeigu... O mes turime tokių? Ar pas mus visi savi ir nieks vienas kitam akies kirst nenori ir čia ir bėda? Iš dalies yra tai, bet vis tiek, aš nežinau, man viena, tarkim, iš tokių įdomiausių, velmiškiausių ir, na, kritikių, tai yra Viktorija Daujotytė. Vat jos tas kažkoks tai požiūris man yra labai svarbus. Yra dar keletas pavardžių, kurių irgi labai svarbu, kaip jie pažiūrės į tuos mano darbus ir taip toliau. Koks jūsų planas dabar? Ką esate savo suplanavęs? Veikti, nuveikti, padaryti, suprasti, nueiti. Net nežinau, kaip turėčiau klausti. Ne, mano planas vienintelis. Deramai pasiekti kitą krantą. Nu, jau aš plaukiu per kažkokią gyvenimo upę ir artėja kitas krantas. Ir aną krantą po truputį reikia palikti, o tą, ką vadinam gyvenimu, jis jau po... Šiek tiek minkštėja, kažkokios tai neaiškios linijos, neaiškus vaizdai, o tą, ką vadinam, va ten į kur plauki, kažkas krantas vis ryškesnis, aiškesnis. Kažkas. Aiškesnis tampa. Taip, ir svarbesnis, realesnis. Anas atrodo, kaip kažkas jau nelabai realu tenai, va, ką nugyvenai ir taip toliau, nes kai grįžti į kai kuriuos įvykius, pradedi atsiminti ir jeigu savo papasakot arba kitam papasakot, žiūri, kad jau tu pradedi meluot, jau savo naudai pradedi meluot. Ir kadangi aš rašau dienoraštį, paskui tą patį įvykį pasiskaitau. Ogi aš pamelavau, net ir savo pasakodama. Kartą aš skendau Juodojoje jūroje ir dabar galvojau, kad aš pats išplaukiau tenai viskas ir taip toliau mano draugai sėdėjo, ten kortom vos nepliekė. Pasirodo, kad jie lėkė pas žvejus, prašė, kad jie plauktų, buvo labai didelės bangos, mane nešė į jūrą jau tenai. Ir taip toliau jie bandė, bet jie žvejai neplaukė, buvo per didelės bangos. Aš pats išsikapščiau ir man buvo užsifiksavę, kad jie tenai durnių pliekė. Paskui perskaičiau dienoraštį atsivertęs tų metų, kad buvo visai ne taip. Visą gyvenimą rašote dienoraštį? Nuo 14 metų. Kasdien? Keisčiausia, kad dabar, kai jau mažai ką turiu veikti, tai dažniau pradėjau rašyti. O šiaip tai ne kasdien rašydavo, dabar taip dažniau pradėjau rašyti, bet nes į senatvę tai pasidarė irgi kaip darbas beveik, dienos tam tikras ritmą, nu dieną reikia suskaldyti kažkokius tai gabaliukus, kad įgautų savo ritmą ir normaliai tas laikas pratekėtų. Tai anksčiau koks dienoraštis ar kai kurie darbeliai buvo taip visiškai netyčia nudirbami, o dabar jau tampa beveik darbų ritualų, kažkokiu tai tau svarbiu barjeru, kurį reikia perlipti, kad diena įgautų ritmiką kažką taip. Jums svarbu tiesa, taip? Būti tiesiam ir sakyti tiesą. Taip. Kažkada čia net ir eseistikoje rašiau, man iki dabar liko tos pačios beveik definicijos. Vat. Kas yra laisvė, tai kažkaip tai galvojau. Ogi sakyti tiesą. Sakyti tiesą. Ir ne tik tai žodžiais, ne tik kūno kalba, visų savo gyvenimų. Sakyti tiesą. Nu, čia yra kaip aštuntas, atrodo, Dievo įsakymas, nemeluok ir panašiai. Vat. Paskui kažkaip pagalvojau sakyti tiesą, o kas yra laimė tada, vat? Nes Maceina šitus du daiktus kažkaip suplakė ir sakė, gal tai vienas daiktas.
Bet paskui Felinis kažkaip man pakuždė vienam savo filme labai gražų daiktą. Laisvė, tai, nu čia aš sugalvojau, kad sakyti tiesą, bet kur ir bet kada. O laimė, sakyti tiesą ir tuo nieko neįžeist, neįskaudint. Va tada laimė atsiranda. Jeigu tu nieko, sakydamas tiesą, grįna, nieko neįskaudint. O čia tai laimė. Na, tai ačiū Jums labai. Man didelė garbė su Jumis susipažinti. Man irgi labai malonu. Nu ir pabaigai norėčiau eilėraštį vieną. Nedidelė mano tėvynė, nedidelis mano namukas. Į antpirštį tilptų avytį, aš pats nedidukas. Ganau ją, jis kabo lapus, prie stikso mirkstančios sauliai. Taip gera pasaulį, kad net nesvarbus tas tavo pasaulis. Ačiū.